Sikelsi, ką tu sikelsi dabar va minutę ir po to apie... Nu tai po, kurį... Kada miški kelia? Miški važiuoja rytoj. Ką tu to? Čiūrų, kad nevažiuos. Nu, blėt, aš tai nusistačiau budilniką. Nu, Juozas pas tave rytoj užėjai. Jo, lankyk Juozai dabar, va, tipo, o kad po to galėtum nelankyti. Nu,